kadangi tai nėra dokumentinis filmas kažkoks, kur labai svarbu jau 100% visus faktus atspindėti teisingai, tai teatras, vis tiek mes darome šitą spektaklį, norim parodyti taip, kaip mes įsivaizduojam, kokie jie buvo kaip žmonės, kaip jaunimėlis iš tikrųjų, su savo svajonėmis, viltimis, santykiais, konfliktais, meilėmis, tūsais. Aišku, mes beveik jokios informacijos neturime apie daugumos jų asmenybės, dėl to tai yra absoliutus toks kūrybinis darbas ir interpretavimas, bet mes vis tiek žinom, kad nu, vis tiek žmogus kokioj santvarkoj beaugtų, jisai jame užprogramuota yra tai kažkokia laisvė ir tas noras būti, bendrauti, džiaugtis, tai mes stengiamės būtent tai ir parodyti. Pasiaukojimas labai svarbus, aš apskritai, man labai sunku suprasti dabar jau atrodo, nors aš pats gimiau dar kaip ir, kai nebuvo Lietuva dar pasiekusi savo nepriklausomybės, bet man labai sunku suvokti tą laikotarpį su visais draudimais, rėmais, normomis, visuotinė ta kažkokia baimė, nuolatinė santvarka visą laiką, su milicininku, kaip sakant, tokiu menamu ar tikrų stovinčių šalia tavęs. Man atrodo, čia toks kaip iš filmo dabar jau atrodo, bet iš tikrųjų mes ir šiom dienom turim valstybių, kuriuose tas yra. Ir kaip atrodo gaila tų žmonių, kurie negali pajausti ir apčiuopti viso to, ką mes turime dabar ir ką tos vidinės vien jau būsenos, tos laisvės, tos galėjimo reikšti savo nuomonę, galėjimo rengtis kaip nori, elgtis kaip nori, klausytis muzikos, kurie nori, tokios smulkmenos, kurios nu, vis tiek mus daro laimingus. Ir sakau, tas laikotarpis, vat, dabar statom šitą spektaklį ir dar kartą įsitikinu ir prisimenu, kaip iš tikrųjų buvo blogai. Blogai. Aš nesprantu žmonių, kokie gali būti sentimentai tarybų sąjungai, tai visai struktūrai. Ir tai yra nu, kažkaip absurdas. Tai sakau, tai yra toks siaubas, iš kurio mes pabėgom ir aš taip džiaugiuosi, kad mes ir jau dabar visos naujos kartos net nežino, kas tai yra ir net neįsivaizduoja. Galbūt ta roko opera skamba taip irgi gali dalį žmonių kažkaip atgrasyti, gal ne, ar išgazdinti, kad va čia bus sunkesnis kažkoks žanras ir taip toliau, tai tikrai taip nebus. Ta roko opera tokia subtili ir roko atspalvis labai lengvas. Čia toksai tikrai toks mišinukas artimesnis net miuziklui, todėl tikrai siūlau nesigazdinti, nes roko muzika su miuziklu apskritai visą laiką labai draugavo nuo pačių pirmų roko operų, nuo Jesus Christ Superstar, apie kurią mes irgi labai daug šitame spektaklyje džiaugsimės, apie kurią roko operą. Man faina, aš netgi norėčiau, kad to roko čia būtų daugiau šitame spektaklyje, iš tikrųjų. Tai jo čia yra truputėlį ir tikrai sakau, kviečiu visus ateiti, pasižiūrėti, įvertinti. Mes pasistengsim, kad tai nebūtų labai liūdnas spektaklis, nebijokit, nors istorija tikrai nėra džiaugsminga, bet bus ir džiaugsmo, ir juoko, ir aišku, liūdesio ir ašarų.